Taigi žinote turbūt už ką mane jėga šančių poliklinika išmetė iš poliklinikos, nes aš gerai nusimanau mediciną, moku pati gydytis ir jie nuo to patiria depresijas ir net eina žudytis kartais. Tai aš kartais to nugydymo blogo nevedu, nes nesilankiau iš viso kategoriškai 2 metus nugydymo įstaigose, kad neužmuštų. Dabar jau, kai apsilankiau, tai gydytojai konsultuojasi su profesūra, kad su manim kalbėtis. Tai jau gerai, jau yra pažanga. Bet dabar labai baisus nugydymas mano tėtės atžvilgiu. Galiu pakomentuoti. Gegužės 5. Žmogus su baisiniu skausmu ir baisia savijauta nuvažiuoja paryčiais, man atrodo, į Antakalnio ligoninės priėmimo skyrių. Daro specialų baltymą, kuris parodo infarktą. Baltymas parodo infarktą. Kažkoks dirba rezidentas baltarusas, jisai ar tai apsimeta durnu, ar tai nemato, kad yra baltymo infarktas. Infarkto baltymas ir išrašo. Pastato lašelinę, numuša spaudimą, numuša skausmą. Nu, o mano motina ten tą dieną išeina iš savęs, pradeda klykti. Matyti jau šitą pergalės džiaugsmas. Dar pakliksiu, tai gal ir numirs. Nu, tai aš stebiuosi, kaip žmogus su infarktu klykia ir, nu, vienu žodžiu atlaikė. Nu, aš tada dariau tą naktinę transliaciją. Jis man buvo baisu. Tai kažkaip tai jinai dar išsigando smurto orderio, nes rėkė, rėkė. Ir paskui dabar važinėjau į Vilnių, tai sužinojau, kad tas mano tėvas tiesiog marinamas badu. Pamatė, kad nebepaeina, skausmas surietęs, atėmė visą jo maistą, viską išmetė ir pradėjo jam kaišioti visokias nesąmonės. Dabar dar paskutinis bajeris, kad yra žarnos uždegimas, nu va čia kaip va princesė Keit sirgo, net dingo pusė metų iš viešumos. Tai maisto ten šviežio nėra, dar kas buvo, dešrelės išsivežė. Ir žodžiu, paliko žmogų mirti ir dar maisto nepaliko. O jam ir negalima per daug valgyti, bet jam negalima seno maisto, negalima ten kažkokių šaldytų kukulių, negalima juodos duonos, viskas palikta, ko negalima. Gydytojai sakė, reikia sidabražolės nuo cistų, inkstų, niekas nenuperka. Aš nupirkau, padariau, išmokė ir skanita labai arbata. Va čia vienas draugas Čekavičius sako, kad čia ženšenis, taip, skani labai arbata. Nuvežiau šviežios vištienos iš Kauno miesto turgaus, reklamuoju tikrai. Pirma salė, antras ten stendas po kairei. Išviriau, daviau buljoniuko. Žmogus gėrė, valgė mėsytės. Priverčiau. Jau atpratintas valgyti. Nes rėkdavo, jis įsėdi valgo, jinai sėdi ir rėkia. Tau nieko nėra, aš tave išvešiu į psichuškę. Kai žmogus sako, aš tave išvešiu į psichuškę, jį patį reikia vežti į psichuškę iš tikrųjų. Tau jokios, man rašė laiškus, kad jam nugaros nėra. Ten nugaroje nėra sveikos vietos, iš tikrųjų. Aš pabūnu, paslaugau, paskui.